prisertinu dangaus karalystė, broli. Atsiverskite į Dievą. Krikštas yra ženklas, kad ketini gyventi Dievui. Taigi budėk, nes po manęs ateis galingesnis už mane. Jisai krikštys jūs šventąją dvasę ir ugnimi. Karalystė. Šis yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Palaiminti turintys vargdienio dvasę. Palaiminti liūdintys, jie bus paguosti. Taip, aš žinau. Čia per daug žmonių, kad girdėtų mane nuo pakrantės. Ar galėtum nuplukdyti mane šiek tiek toliau, kad galėčiau mokyti iš ten? Palaiminti liūdintys, jie bus paguosti. Palaiminti romieji, jie paveldės žemę. Kas klauso šių mano žodžių ir jų nevykdo, panašus į paiką žmogų, pasistačiusi namą ant smėlio, prapliupo liūtys iš tvinupės, kilovėjai ir daužys į tą namą, ir jis sugriuvo, o jo griuvimas buvo smarkus. Irkis į gilumą ir išmesk tinklus ir pagausi žuvų. Mes keurą naktį vargę nieko nesugavome, bet dėl tavo žodžio užmesiu tinklus. Nebijok, sek paskui mane ir nuo šiol jau žmonės žvejosi.